Susipažinsime su būdvardžių priešdėliais. Matome priešdėlį į ir būdvardžius su šiuo priešdėliu. Įdomus, įspūdinga. Rašome į nosinę pirmąją raidę, nes priešdėlis į. Priešdėlis ne. Pavyzdžiai, nesveikas, nemiela. At. Atsargus, atvira. Priešdėlis ap. Apskritas, apkūni. Priešdėlis nuo. Nuoširdus, nuodugni. Be. Bevardis, beprasmė. Sa. Sąžiningas, sąlyginė. A rašome su nosinė. Sėkmingo darbo.